Nesakau, kelintas tai variantas. Nors jau ne kartą. Tai eilės Irenos Gildutytės. Irenos Gildutytės eilės muzika atlikimas Stasio Liutkevičiaus šiandien. Šiandien 10 Liepos diena. Ir be 12 minučių 12 valandą dienos. Pabandom. Nei žodžių, nei darbų, kiekvieną dieną širdimi skaičiuoju, kiekvieną dieną širdimi skaičiuoju, aš pamilau tą gamtą. Kitiems ir sau po lygiai atmatuoju, kitiems ir sau po lygiai atmatuoju, kiekvieną dieną vis naujai pasaulį aš matau. Kiekvieną dieną vis naujai pasaulį aš matau ir vis tvirčiau ant žemės stoviu. Nors jau ne kartą gyvenime klupau, išeisiu kažkada savo skausmą palikus. Išeisiu kažkada savo skausmą palikus. Ateis po manęs mus dienų dar liūdnų ir saulėtų, ir keliai tikslo link ves ir ves. Sėkmės tiems, kas ateis po manęs. Ir keliai tikslo link ves ir ves. Sėkmės tiems, kas ateis po manęs.